Žvaigždė prie lentos. Gerbimieji žinių radio klausytojai, su jumis Gabrielius Liaudanskas Varas ir laida Žvaigždė prie lentos. Šios dienos mano laidos viešnia, labai tokia garbi dama, ar kaip panelė reikėtų sakyti, iš tikrųjų žmogus, kurį aš labai norėjau senai pakalbinti kažkur tai netgi sutikta gatvėje, pasikalbėti apie jos kūrybinius ir nekūrybinius visokius planus ir gyvenimą, tai yra Ieva Narkutė. Labą dieną. Ieva Narkutė, kas nežino, tai yra viena žymiausių, garsiausių ir geidžiamiausių Lietuvos dainininkių. Ir muzikančių, ir kūrėjų, ir kompozitorių turbūt. O taip, čia jau toks galingas pristatymas, net jau nežinau, viską išvardinai tikrai. Tikrai? Nieko nepamiršau? Nu, man rodos jau tikrai viską. Tvarkoj. Kadangi šita laida yra skirta apie žvaigždžių, tamsta šiandien esate žvaigždė, o aš esu mokytojas, apie žvaigždžių prisiminimus apie mokyklą, ir vadinasi žvaigždė prie lentos, tai turėdamas tikrą galę kviesti jūs prie lentos ir prisiminti, galiu tiesą vadinti tave tu. Ar... Taip bus žymiai patogiau. Jo, man irgi kažkaip žiūrinti tave, smagiau sakyti tu. Tai va, tai aš norėsiu pasikviesti tave prie lentos ir pakamantinėti apie tai, ką tu prisimeni, arba kaip tau prisimenasi mokykla, kurioje tu mokėsi. Sakyk, tu esi baigus mokyklą? Taip, man pavyko. Tu vieną mokyklą esi baigusi? Aš esu dvi mokyklas baigus. Esu baigus pradinę ir paskui gimnaziją. O pradinė ir gimnazija nesutapo? Ne, ne. Nesutapo. Ne. Gerai, tai pakalbėkime iš tikrųjų galbūt apie gimnaziją, nes tai yra ta mokykla, kurioje aš labai tikiuosi ir susiformavo Ieva Narkutė tokia, kokią mes girdim ir matom scenoje. Ar visgi ne taip? Pradėjo iš tikrųjų net ir pradiniai formuotis jau. Visokie eilė raštukai, ką jūs scenoje girdit, tai yra vis tiek užuomazgos tokio ankstyvesnėje vaikystėje, bet gimnazija vis dėlto buvo gal tokia jau samoningesnio augimo ir samoningesnių pasirinkimų laikas. O tau patiko mokykla? Taip, patiko man mokykla. Ar tu norėtum, kad tas mokyklos etapas nu, būtų nesibaigęs dar kurį laiką tavo gyvenime? Ne, nenorėčiau. Čia bet tas paradoksas yra, mokykla man patiko ir man mokykliniai metai patiko, bet jeigu man dabar reikėtų būti mokyklinukė ir gimnazistė, nu tikrai būtų liūdniau negu linksmiau. Gerai, tada prašau papasakok man, ką tokio šviesaus, gero, smagaus ir linksmo tu toje mokykloje veikiai, kad ten tau taip patiko. Kažkaip gimnazija, kurią baigiau, tai Šiaulių yra Juliaus Janonio gimnazija. Labai mes ten ir mokydavomės, ir būdavo tikrai ir aukštas visas ir žinių lygis, ir mokytojų lygis, ir sistema tikrai labai gerai veikia. Bet kas man labiausiai patikdavo, tai kad buvo ta tokia mokykla, kuri visiškai neslapindavo tavo kažkokių eksperimentų, kūrybinių veiklų ir labai skatindavo reikštis moksleivius visose srityse. Teatre, muzikoje, šokyje, net matematikoje ar ten, kad ir kur jau tau norisi, kur jau tau pavyksta, tai tu tik tai eik ir daryk ir tikrai leisdavo, vat savo laiku mes tikrai esam pridarę daug tokių dalykų, kur aš dabar žiūriu, aš net būdama mokytoja, nu, gal net neleisčiau. Gerai, labai įdomu, o kaip pasireikšdavo tas mokytojų skatinimas? Tai būreliais? Ir būreliais, bet pavyzdžiui, aš kai buvau 16 ar 15 metų, tai pradėjau rašyti savo kažkokias dainas po truputį ir ne, pradėjau gal truputį anksčiau, bet esmė tame, kad tos mano pirmos dainos, tai būdavo mes vogdavom kažkokias melodijas, bitlų ir panašiai, ir sukurdavom savo tekstus apie mokyklą, apie mokytojus, apie klasiokus, apie draugus ir panašiai. Tai kai buvau 10 klasėje, mokykla man sudarė sąlygas ir keli mokytojai apsiėmė kuruoti mano tos tokios grupės, mes duetą su tokia drauge turėjom su klasiokia, jis vadinosi Grabnyčių žvakės. Tai viena buvo grabnyčia, kita buvo žvakė. Taip, panašiai, jo. Ir jie leido mums mokykloje po pamokų penktadienio vakarą daryti koncertą, rengti savo šitos kūrybos, kur mes dainavom ir coverus, ir autorines mano dainas, ir panašiai. Mes viską, kadangi viskas buvo tokios liūdnos melancholijos dvasia persmelkta, mes tą koncertą darėm po vėlinių. Ir mes prisipirkom gal kelias dėžes kapininių tų vėlinių žvakių tokių su indeliais.
Ir tą jau vietą, kur buvo tas koncertas, pristatėm tų žvakių ir jas visas uždegėm ir čia tokia buvo labai atmosfera koncerto. Aš pasitikslinsiu, kurioje vietoje vyko koncertas? Mokykloje. Tai taip, bet kurioje mokyklos vietoje? Tokiam stikliniam koridoriui, ne aktų salėje, bet tokiam koridoriukė, trečiam aukšte, žodžiu, ir toks, kur iš abiejų pusių yra sienos stiklinės. Pianinai išsistūmėm iš aktų salės į tą koridorių ir aplinkui tos žvakės, laiptai žvakės ir panašiai. Ko mes neapskaičiavom, tai kad tos žvakės yra pritaikytos degti lauke, kapuose. Ir jos pradėjo siaubingai rūkti, nes jų tas vaškas yra pats ten pigiausias. Ir pradėjo oro trūkti. Pradėjo žvakės rūkti ir tas visas rūkas nusileido iki pirmo mokyklos aukšto. Visa mokykla buvo smogė. Visą vakarą mes dainavom, tas smogas, tas visas rūkas tviruoja aplinkui ir viena iš mokytojų, kuri apsiėmė mums padėti tą visą organizuoti, tai buvo dailės mokytoja, jinai viso koncerto metu sėdėjo su tokiu špižiniu virduliu po kėde, pilnu vandens, tam atveju, jeigu kas nors užsidegtų. Aš o tai norėjau paklausti, ar kaip įdomu žiūrėjau, ukvedysi visą jūsų tai tą. Taip va. Ir žinokis, buvo suaugę žmonės, buvo mūsų mokytojai, kurie, bet keletas mokytojų, kurie labai mums padėjo tą organizuoti visą avantūrą. Ir mokykla, nu, tą leido, tai... Žiūrėdamas į tavo akis, aš net nedvėjoju, kad tas visas smogo inscenizacija buvo, man atrodo, jūsų nuo mokytojo nuslėpta kūrybinė mintis. Nes grabnyčių žvakės jau yra didelį kūrybingumą atskleidžiantis pavadinimas ir aš net neabejojau, kad jūs pabandysit ne tik tai muziką sužavėt, ir ne vien tik tai žvakėm. Taip. O kaip klasiokai arba kitų klasių mokiniai paskui tą visą reagavo? Gal jos negalėjo, pavyzdžiui, vykti pirmos pamokos kitą dieną? Mes tą darėm penktadienį, tai per savaitgalį turbūt išsivedino truputį. Taip. Aš dabar tokį visiškai su muzika susiklausimą noriu. Iš tavo žymiųjų dainų, kurias jų parašiai mokykloj būdama? Raudonus vakarus parašiau mokykloj. Raudoni vakarai, taip, ne? Taip, 12 klasėje. Tai yra garsiausia turbūt tavo taip, daina. Taip, mano čia super hitas. Taip. tai aš ją parašiau 12 klasėje būdama. Moksleivių konkursui. Ir pirmą kartą sugrojai mokykloje? Taip. Aš dar norėjau paklausti grįžtant į mokyklą, tas mokytojų skatinimas kūrybos, kurį tu taip liaupsini ir garsiai išneki, kom jis pasireikšdavo tom, kad nusekdavo spiną nuo pianino ir leisdavo vis tik tai jo groti, nes daugumoje mokyklų man ten dažnai tenka lankytis. Aš matau tos visus muzikos instrumentus labai saugiai padėtos ir kad nedaug dėjų kas nors nesulaužytų. Va, tas man yra nepažįstama, nes mūsų mokykloje visi instrumentai buvo prieinami ir grot leidžiama ir naudotis jais pagal paskirtį. Tai man čia sunku suvokti yra. Kaip kažkas, aišku, jie brangiai kainuoja, nupirkti kokį nors fortepioną ar kad ir paprastesnį pianiną, tai yra dideli pinigai, bet nežinau. Tuo ir pasireikšdavo, kad net nedvėjodavai, kad kažko tau neleis daryti. Jeigu tai yra nu, su kažkokiu tokiu kūrybiniu polikiu ir su noru dideliu, tai vis supratau. Gerai, nu, tu esi žymi muzikantė, visus džiuginantį savo kūriniais. Be muzikos mokykloje, ką tu dar veikdavai? Turėjai kažkokius mėgstamus tu humanitarė ar tiksliukė? Aš humanitarė, bet aš matematikos valstybinę egzaminą laikiau. Tai vat, kodėl? Nes man reikėjo psichologiją stojant. Tu stoji psichologiją? Taip. Tu turi psichologinių problemų? Ir tai, nes kas jų neturi, bet aš stojau psichologiją, įstojau, o ten pirmas egzaminas, kuris skaičiuojamas balas, yra matematika. Tai... Ir tu, kaip tavo sekasi mokslai psichologijai? Baigti. Tu esi diplomuota psichologė? Taip. Supratau, dabar šiek tiek santūriau, dabar aš elgsiuos, sėdėdamas prieš profesionalų psichologą čia pas mus žinių radijo studijoje. Gerai, dar sugrįžkime atgal. Pamokos. Kokios pamokos buvo tavo mėgstamiausios, kokios buvo nemėgstamiausios, mokytojai gal kažkokie, tai gal nuotykių kažkokie, kokioje vietoje tu sėdėjai klasėje? Aš taip apie vidurį sėdėdavau. Kodėl? Nes tu specialiai tai pasirinkai, aš matau, kad tu specialiai. Nu, nes vidurys būdavo geriausia. Aš mėgdavau labiausiai sėdėti trečiam suole ir prieki vis tiek prieš tave sėdi tie stropesni, kur tokie ramesni, bet jau trečias suolas yra pakankamai linksmas suolas, nes jau už tavęs dažniausiai kokie bernai sėdi. Aš dabar klausausi tavęs.
ir jau jie kažkaip, jau tada, ir tada turi tu ir polėkio, nesi visai gale, nes jeigu visai gale sėdi, jau tarp tų, kur visi tik tai šuršalina ir nelabai mokosi, tai tu gal ir negirdėsi, ką mokytojas sako, bet tu gali vieną ranką daryti užduoti ir kai tik išsprendi, tą, ką tau ką tik liepia daryti, tu jau gali atsisukti į tą ketvirtą suolą ir jau ten dar kokį raštelį pasiūs. Su bernais, ir su bernais, jo. Nu, aš pats įsidėjau pirmam suolę, kaip be būtų keista. Tikrai man keista, aš neįsivaizduoju. Tai nereiškia, kad aš buvau pats didžiausias trupolis, tiesiog aš susiradau, aš buvau naujokas mokykloje, kurią pabaigiau, ir tiesiog mačiau, kad va, neblogas trupolis sėdi vienas, jiem liūdna ir jis tikrai pagalvojo, kad galėtų matematiką, kadangi gerai moka, tai galėtų mokėti ir už du. Taip, laisvai. jie kartais pasižymė tais bruožais. Taip, ir jis mielai pasidalindavo su manim savo žiniomis, ypač kontroliniu metu, aš jam esu labai dėkingas. Nors turbūt atvirai žodžiais niekada ir nepadėkojau, tai va dabar irgi naudojasis šios laidos rėmais. Ar tau tenka mokykloje būti dabar, vat, šiom dienom kviečia tave tenai, vaikštai, kalbėsi, groji galbūt mokykloje? Vaikštau, kalbuosi, groju. Mane kviečia, daugiausiai mane kviečia vis dėlto mano mokykla ir esu porą kartų važiavusi susitikti ir su tais gimnazistais vyresnių klasių pakalbėti apie gyvenimą, kūrybą, muziką, nežinau, suprantu, ateities planus. Kaip manai pasikeitė mokykla per tą laiką, kai tu iš jos išėjai? Tai kitais metais bus 10 metų, kaip aš išėjau iš mokyklos. Manau, kad 10 metų yra toks jau visai rimtas. O jų galimybės liko tas pačios, mokytojai tie patys, ką jie pasakoja, kaip, arba netgi pasakykime, ne ką jie pasakoja, kaip tau žmogui atvažiuojančiam, besikalbančiam, matančiam mokinių akis, matančiam mokytojų galbūt požiūrius ir vadovaujančiam savo prisiminimais, vat kaip tau atrodo, kaip yra dabar mokykloje? Žinai, aš nemažai bendrauju ir su mokytojais, nes tie mokiniai vis tiek jau siaubingai pasikeitė ir niekas manęs ten neprisimena ir nepažįsta. Nu, ten jau nebėra tų žmonių, taip, taip. Kurie mokėsi, kai aš mokiausi. Tai mano inkaras, kai aš grįžtu į savo mokyklą, būna visada mokytojai ir administracija ir tie, kurie atsimena mūsų laidas ir mūsų tą kartą. Tai aš matau, kaip keičiasi mokytojai ir aš galvoju... Ir jie gal kartais užsimena, kad dabar gal kažkokie kitokie mokiniai, galbūt to nu, vat, kita karta yra. Tai aš net nežinau, nes tie mokiniai, kuriuos aš susitinku, tai jie yra labai tokie motivuoti, žingeidus ir jie ten mane užpila klausimais visada ir aš vos tik spėjau atsakinėti. Tai visada o kokie dažniausiai užduodami klausimai tau yra? Užduodami klausimai yra, aš taip suprantu, jauni žmonės, jie blaškosi... Jeigu kažkas iš jų nori, tarkim, sėti savo gyvenimą su muzika, jos baugina tai, kad tai yra labai neužtikrintas kelias ir kad jis neturi garantijų. Neva kitos specialybės turi daugiau garantijų. Neva jeigu tu baigsi prestižinę kažkokią mokyklą, prestižinį universitetą su labai gražiai skambančia specialybė, neva tu būsi žymiai labiau toks užtikrintas, saugus, finansiškai, morališkai ir jau visuomenė tave... Kažkaip, aš va tą pastebiu ir tada jie žiūri į mane kaip į kažkokį truputį ar ateivę, ar sėkmės kūdikį, kuriam vat, sekasi ir kuris ir duonos nusiperka ir sviesto dar ant tos duonos užsitepa už muziką gautus pinigus. Tai, aš žinai, suprantu. Gerai, tai jeigu šitą klausimą įsivaizduok, aš tau dabar būčiau uždavęs, ką tu jiem atsakai į, apie savo karjerą, apie muzikanto dalę galbūt, arba šiaip apie požiūrį į gyvenimą? Aš sakau, kad yra iliuzija, kad nėra perspektyvių specialybių, yra perspektyvų žmonės. Aš jiems tą sakau. Aš labai noriu, kad tos jų akis, kai jos dega, kai jie kalba, ir ateina prie manęs po susitikimo, sako, žinai, aš groju būgnais ir aš nežinau, ką man daryti. Ar man stoti konservatoriją ir išeiti iš vidurinės, ar man rinktis teisę, nes mano tėvai teisininkai, pavyzdžiui, ne, arba nori, kad ten mediciną labai studijuočiau, bet... Ar man būgnais groti? Ir jie ateina prie manęs tokiam kvadratiniam akim. Aš sakau, žinai, tu pats žinai. Man atrodo, visi mes patys žinom. Net kai mes esam jauni, net kai kamuojami tų visų paauglystės audrų, mes vis tiek patys žinom. Ir va to žinojimo kažkaip neišstumti iš savęs ir neleisti, kad jį užgniaužtų aplinka, įsivaizdavimai. Nu, negalim mes visi būti teisininkai. Negalim mes visi, nežinau, uždirbti milijono. Tikrai ne tam yra nu, šitas gyvenimas. Kad o kaip tu visi... pati sprendė šitą klausimą, kai, įsivaizduokim, 12 klasę, ne, jau eina į pabaigą, tu žinojai, kad tu grosi, būsi profesionali muzikantė? Nežinojau.
Ir aš sąmoningai nestojau muzikos akademiją. Tu nesibaigus jokių muzikinių mokslų? Muzikos mokyklą esu baigus. Esi muzikos mokyklą baigus. Bet į akademiją, į konservatorijas aš nestojau. Kodėl? Aš kažkaip pragmatiškai pasvėriau savo galimybes. Mano galimybės kaip grojančio fortepijono ir dainuojančio žmogaus buvo dvi. Arba man stoti į fortepijoną, arba į dainavimą. Dainavimui mano duomenys tikrai klasikiniam dainavimui yra per silpni, aš ten net neįstočiau. Groti fortepijonu, rinktis pianistės karjerą ir groti klasikinius kitų prieš šimtus metų parašytus kūrinius, arba kad ir vakar parašytus kūrinius, ir tik tai būti tuo įrankiu, kuris atskleidžia svetimo kūrybą, man netrodė taip patrauklu, kad aš rinkčiau tą kelią. Dar aišku yra džiazo katedra, kur irgi galima visokių rasti dalykų, bet aš kažkaip aš užstabdžiau, nes dar man labai magėjo psichologija. Jinai man nuo anksti magėjo, labai, labai mane domino nuo 13 kokių metų. Kodėl? Nes kai buvo man 13 metų, man tėtis padovanojo gimtadienio progą gerą labai knygą ir jinai man sujaukė gyvenimą ir aš nuo tada pradėjau skaityti tokią kažkokią vat, kitokią literatūrą. Jei nepaslaptis, kokia čia buvo knyga? Čia buvo knyga Sofijos pasaulis. O, okei. Okay. Aš esu jas skaitęs, taip. Ir kai ją gauni, kai tau 13 gimtadienis išmuša, žinai, kažkaip mane suvartė. Galėjo atsitikti ir taip, kad galėjai gauti dovanų, pavyzdžiui, ir Fuko švituoklę. O taip, galėjo atsitikti ir taip. Tiesa, tai knyga, kur nesu iki šiol jos perskaičius, bet... Beje, knygos, mokykla ir visi tokie dalykai. Aš noriu paklausti tavo požiūrį visgi į knygas. Nes knygos yra tas tarpsnis, kai jauni žmonės arba pradeda skaityti, arba taip ir nepradeda skaityti. Kaip tu žiūri į knygų skaitymą, kaip reiškinį visuomenį? Savo gyvenime, gerai, savo gyvenime. Mhm. Aš norėčiau dabar skaityti tiek, kiek aš skaičiau, kai buvau mokykloje. Aš iš tikrųjų skaičiau labai daug. Ir dabar man paimti knygą į rankas yra didesnis darbas, negu buvo prieš 10 metų, kai man buvo 18. Tai, žinai, aš pradėjau skaityti, aš daug skaičiau ir aš manau, kad tas mano dažnas ir toksai gilus skaitimas, jis labai, labai suformavo kažkokį tokį pagrindą ir asmenybei ir nu, tokį... Pamatus. Gerai, konkrečiai pasakyk, ką duoda knygų skaitimas jaunam, neatsvaru, jaunam, senam, mažam, dideliam žmogui? Pragmatiškai, ką jisai duoda? Nežinau, ar čia pragmatiškas atsakymas, bet aš ten rasdavau labai daug laisvės knygose. Ir jeigu yra kažkokie dalykai, kurios tau maga išbandyt, tu nori kažką patirt, bet supranti, kad realiam gyvenime tai būtų... Gal per didelį riziką, gal vis dėlto tu esi geras vaikas, kuris gerai mokosi ir kuris dabar nenori viską mesti ir tranzuoti į Paryžių, nes tau 15, ne? Nes tai sukels per didelę audrą tavo šeimoje, namie ir tavo pasaulyje ir gal tave ten, nežinau, kas nors užmuš tam Paryžiui. Tu gali pasiėmęs knygą į tą Paryžių išlėkti. Tai, supranti? Va, tas paralelinis pasaulis. Ir jis gali būti toks žavingas, tu gali ten tiek dalykų patirt, pradedant įsimylėjimais ir išsimylėjimais. Tu esi įsimylėjus knygos herojų? Ir tai, bet aš esu netgi išsprendus kažkokius savo įsimylėjimų, realių įsimylėjimų klausimus, skaitydama knygas. Aš esu, tarsi tu gali suplakti realų gyvenimą ir knyginį gyvenimą, ir tada viskas gali pasidaryti taip stebuklinga. Nu, nežinau, pavyzdžiui, yra aš apskritai nuo paauglystės buvau toks žmogus, kuris labai gali įsimylėti ir būti įsimylėjęs iš tolo ir niekada tikro kontakto su to žmogum neturėt, bet visą meilės istoriją išgyvent fantazijoje ir rašyt apie tai, pavyzdžiui, dainuot apie tai, o ta žmogus net nenujaust gali, kad čia yra apie jį, nes aš va taip tyliai jį stebiu iš šono, ne? Tai kai skaitai knygas ir galvoji apie tos stilius įsimylėjimus, tai tada tu supranti, kad tu gali jos išgyvent, kad tu gali matyti, kaip aš ir jis ilgai ir laimingai gyvenam, nors jis net nežino mano vardo ir niekada nesužinos. Aš nugyvenu tą gyvenimą, tada imu kitą knygą ir imu kitą gyvenimą gyvent. Ir taip galima labai sutaupyti laiko ir energijos ir jėgų.
Ir rizikos, gyvenimo. Ir gyvenimo, taip, tas tiesa. Bet tai nėra pakankamai sąžininga to žmogaus atžvilgiu. Galbūt jisai net, jisai, pavyzdžiui, net nežinojo, kad gyvena kartu su tavim. Tai jo, kodėl jam reikia žinoti? Nu taip, teisingai, nes tavo fantazijos yra tavo asmeninis reikalas. Bet tikrai. Okei, okay, mes keliaujame dabar į trumpą pertrauką ir netrukus grįšime su Žvaigždė prie lentos ir Ieva Narkute. Žvaigždė prie lentos. Sveiki, gerbimieji žinių radio klausytojai. Su jumis laida Žvaigždė prie lentos ir aš Gabrielius Liaudanskas Varas. Ir šios dienos mano viešnia Ieva Narkutė. Pam, param, pam, pam. Šiandien mes su Ieva kalbamės apie jos mokyklą, apie jos mokyklos nuotykius, kuriuos jinai išgyveno, pergyveno, išbuvo arba nenori prisiminti. Tiesa, tokių, kurių nenori, jinai man išduoti nenori. Tai ar buvo kažkas, tai vis tik, tai, tu taip pozityviai atsiliepi apie mokyklą, ar buvo ten kas nors blogo, tamsos, nors kažkiek buvo tavo mokykloje? Visur yra tamsos, dieve mano. Kas tai buvo? Fizinio mokytojas? Ne, čia nedidelė tamsa. Seselė. Tas fizinis. Ne, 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 seselė labai būdavo sąjungininkė mūsų. O tave buvo kada nors, pavyzdžiui, iškvietė į direktoriaus kabinetą? Ne. Ne. O, supratau. Tai vadinasi, o tu dvejetą esi gavus mokykloje? Man atrodo. Tu dešimbalį mokėsi? Taip, taip. Dešimbalį. Nu gerai, ketvertą. Buvai gavus mokykloje? Man atrodo, esu. Neatsimenu tiksliai. O gavai dėl to, kad iš tikrųjų nemokėjai, ar kad nenorėjai išsiskirti iš hebros? Ir buvo laža. Neturėt ketverto. Aš jeigu sunervuodavau mokytojus, tai aš sunervuodavau jas, manau, dėl savo kažkokių asmeninių savybių, o ne dėl to, kad kažko nemoku. Tai. O kaip tu spręsdavai, pavyzdžiui, nu, pamodeliokim situaciją, ne? Nusprendžia klasė bėgti iš pamokų. Oi, tai aišku, kad bėgi. Bėgdavai. Tai aišku, dieve mano. Tai tu gera buvai ar negera mokinė? Mokinė aš buvau gera. Bet aš, nu, gera mokinė. Taip, nes net ir tie pabėgimai jų profilaktiškai vis tiek reikia. Tai nereiškia, jeigu tu bėgi iš pamokos, kad tu esi blogas mokinys. Ar reiškia jau taip savaime? Suprantama. Ne, turbūt, kad nereiškia greičiausiai. Tiesiog tai yra kiekvienas asmeninis pasirinkimas. Aš tai... Aš prie hebros būdavau. Kažkaip man atrodydavo, kad solidarumas, klasiokai, mes tikrai buvom ilgą laiką tokia gauja ir kur su stipriu branduoliu buvom klasė. Tai man tas atrodydavo prioritetas, tas branduolys. Man kadangi gyvenime teko pakeisti ne vieną klasę, net ne vieną mokyklą, tai visą laiką tokį pastebėjimą kažkaip tai matydavau. Klasėje yra hebra, kaip tu sakai, ne? Nu, va, tie, kurie kėti yra ir viskas. Ir visą laiką yra tam tikra dalis mokinių, kurie jaučiasi kaip atstumtėjai arba tokie yra. Mhm. Ar pas jūs tai būdavo? Būdavo. O kokie būdavo santykiai su jais, jūsų kaip kietuolių? Turbūt nelabai geri. Čia toks... Aš net galvoju, eidama į šitą laidą su tavim ar... Aš net atsiprašyt norėčiau turbūt tų, kurie į mūsų klasę pakliuvo ir kuriems ten nepavyko pritapti, nes yra net buvę žmonių, kurie atėjo pakeitę mokyklą, atėjo į mūsų gimnaziją ir mes buvom per kieti. Ir mes jų nepriėmėm ir jiems teko išeiti. Tokių žmonių nebuvo daug, buvo vienas žmogus tikrai išėjo iš mūsų klasės po poros mėnesių, nes mes buvom... Nu, nes mes buvome realiai labai dideli ir aš asmeniškai irgi buvau labai didelis realis ir iš to kietumo tokio tu tampi labai bjaurus ir pradedi ir patyčių buvo ir kažkokio tokio važiavimo ant žmogaus, tai aš atsiprašau. Nu va, kaip gražu, iš tikrųjų, aišku, beveik 10 metų praėjo turbūt nuo to laiko. Bet daug geriau... daugiau, nes ten buvo gal 6 klasė. O, tai bet geriau vėliau negu niekada, ne? Nu, bet čia toks man kirbėjas dalykas, aš net, jo. O kaip manai, ar kada nors, vat tokie santykiai klasėje, arba žmonių, arba patyčių klausimas, arba nežinau, nu, kažkokių tai nesutarimų klasėje klausimas, jis bus išspręstas? Ar tai yra globali, totali, amžina žmonijos problema, nes kur du, ten ir meilė, ir neapykanta? Iš dalies aš manau, kad tai yra globali tokia... Esminė problema, net ne problema, bet esminė dinamika ir grupių psichologijos ir ten, kur du, trys, ten visa, nu, negali
Aš tada klausimą turiu, dabar sugalvojau. Labai gražu, kad, labai gražu, kad tu atsiprašėjai, viskas yra labai smagu, bet įsivaizduokim, kad tokie žmonės ir dabar yra mokykloje, ne? Ir dabar gyvena klasėse, kur yra daug kitos hebros, kurį juos... Taip. Tu jiem gal gali ką nors patart, kaip jiem elgtis tokiose situacijose, ką jiem daryt, gal jiem jau išeiti iš mokyklos iš karto, nelaukiant sekančių patyčių, ar jie vis tik tai gali kažką pakeisti tose santykiuose? Nežinau, mano pačios klasė tas nebuvo išspręsta ir tie žmonės jie pasirinko išeiti. Aš nežinau, kaip būtų klostėsi jų integravimasis ar nesiintegravimas į mūsų tą hebrą, jeigu jie būtų pasilikę. Aš gal norėčiau tą patarimą duoti į kitus vartus tiems, kurie įsivaizduoja, kad yra labai kieti, nes jūs tokie nesat ir jūs paskui gailėsitės ir jums bus gėda. Tai žinai, nes tas, kuris su tuo darojasi, jeigu hebra yra 10 kietuolių, kurie jau toj klasėj, toj mokykloje jau ten penkmetį ar ilgiau, tai tu ateini vienas, jau visos galios yra jų pusėj ir jau visos svarstyklės yra jų pusėj. Jų pusėj yra ir valia, kurią jie turi pademonstruoti, kad tu įsilietum, bet tavo gal paauglio galva ne visada tą išneša ir tu mėgsti demonstruoti savo jėgą ir savo pranašumą. Kad ir ant lygios vietos, kad ir visiškai nesąžiningai ir kad ir visiškai, nelygita jėgų persvarai, jinai visiškai yra tokia. Taip, o sakyk, prašau, o mokytojo institucija, ne, mokytojas klasėj, daug lemia šitose santykiuose ar nieko nelemia? Manau, kad lemia. Manau, mokytojas pats turi būti labai toksai stabilus ir pakankamai nuo kompleksų įvairių asmeniškumų laisvo žmogus, nes blogiausi mokytojai, kurias esu sutikus, jų blogumas buvo tame, kad jie norėdavo suvaldyti klasę paauglių, pavyzdžiui, ir pasitelkdavo tam savo asmeniškumus kažkokius. Ir labai priimdavo kažkokias ar replikas, ar nereplikas, labai asmeniškai ir taip... Kvailai keršydavo? Ir kvailai keršydavo, ir būdavo pažeidžiami ten, kur suaugęs žmogus neturėtų būti pažeidžiamas. Nu, jo yra, jeigu tu esi autoritetingas, jeigu tu esi tvirtas savyje... Tu aš kitaip paklausiu dabar, vat, įsivaizduok, tu esi mokytoja ir dabar ateini į klasę ir vat, tas visas normalus psichologinis fonas klasėje koks yra. Kaip tu pati, būdama mokytoja, pasibaigus psichologijos, aišku, didžiosius mokslus, tu pati spręstum šitos dalykus? Nežinau, neįsivaizduoju. Aš manau, paaugliai labai, mokiniai apskritai, vaikai, jie labai mato kiaurai. Jie gal nemoka to žodžiais įvardinti, bet jie mato tavo energiją, jie mato tavo nuoširdumo procentus, kiek tu jiems jų duodi, jie mato tavo... Labai, labai vaikai mokinėje labai pastebi nenuoseklumą, žodžių, veiksmų nesuderinamumą. Lygiai taip pat kaip tėvuose mes tai matom nuo pat mažų dienų ir pastebim, ir tada tas tėvas ar motina gali sakyti, ką nori. Jeigu jisai daro atvirkščiai, tai jo žodžiai bus visiškai beverčiai. Jo veiksmus mes statysim į pirmą planą ir mokytojai tą dažnai daro. Prigazdina ir mes apsisukam, nueinam už kampą ir iš jų juokiamės, nes mes žinom, kad jie to neišpildys, nes jie dar nei karto to neišpildė. Tai va tas nuoseklumas, bet čia apskritai yra turbūt asmenybės bruožas. Turbūt, jo, tas toksai, kad tu būtum ir čia, ir už kampo, ir per pertrauką, ir per pamoką, kad tu būtum, nu, tas pat žmogus, kad paaugliai irgi labai jie tą išnaudoja, jeigu jie pamato spragą, jie ir kištent tą pagalį. Jeigu tu tą spragą parodysi, bet tam, kad nebūtų spragų, tu turi pakankamai būti ir atviras ir nuoširdus, nevaidint kažkokio super mokytoje, nevaidint to, kuris turi super galę dabar šitai visai klasį ir gali ją valdyti ir liepti jai daryti. Nu, negali jos valdyti, jis gali tik susitart su klase, jis gali tik tai motyvuoti tos jaunus žmonės. Tik tiek. Na štai, tokia neregėta, negirdėta ir net neįsivaizduojama Ieva Narkutė šiandien man pasisekė pakalbinti laidoje Žvaigždė prie lentos. Iš tikrųjų, man patinka, kaip tu mastai, man patinka, kaip tu galvoji ir aš manau, kad tai turėtų patikti ir mūsų klausytojams. Viso geriausio, susigirdėsim antradienį 16:10 per Žinių radiją. Laimingai. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.